Kovo 31 dieną Švenčionių miesto kultūros centro humoro grupė Šmirgelis šventė 20 metų jubiliejų. Melagių dienos išvakarėse vykusiame renginyje vyravo humoras, pokštai ir gera nuotaika. Į sceną išėjus šventės vedėjams Šmirgelio vadovė Jolantai Olechnovič ir Daivai Pašiūniniai nuvilnijo žiūrovų juoko banga. Šmirgelio vyrai pasipuošę ir rimtai nusiteikę susėdo pirmoje žiūrovų salės eilėje. Kad tave kūjas, direktoriau. Tai lakiau. Pats kokiu matu tą atsiradai. Su dovanomis pasveikinti atvyko ir kolegos. Tai Švenčionių kultūros centro, Adutiškio, Vidutinės, Strunaičio ir Stanislavavo filialai bei Švenčionėlių kultūros centro kolektyvai. Parengė tą progą dar ir šmaikščias programas. Adutiškio kolektyvas įteikė Šmirgeliui didžiulį kūjį. Vidutinės filialas puikiai parodijavo talentų paieškos turnyrą. Stanislavavo filialo moterys skaudžias savo kaimo, rajono ir net šalies aktualijas, bedarbystę, emigraciją ir stančias šeimas. Aš gimusi 1911 metais. Kaip moteris. Net susiriesdami visi kvatojo iš Švenčionėlių liaudies teatro meistriškai suvaidinto humoristinio vaizdelio Pažinčių tarnyba. Švenčionėlių liaudies teatro režisierė Daiva Pašiūnienė puikiai vaidino į Pažinčių tarnybą atėjusį vyrą, o Richardas Leleiva moterį. Suskambo smagi visus Šmirgelio pasirodymus pradedanti muzikėlė ir į sceną pakilo ir patys Šmirgelio vyrai, kurių pokštus ir šokius lydėjo žiūrovų juokas ir plojimai. Не ждали? Коли Евросоюз границу перекрыл, так думали, батька к вам не придет. А нет. У меня ноги длинные. Я здесь все дорожки знаю. Через Лентупы и по Приморью. Šiandien gal vėliau, gal šokant nakties bare, o galbūt netyčia. Aš tai tuožą rašiausi šiandien. Dar šiandien rytį paėmiau šitą prieš veidrodėlį susidėjau, pamadų padėjau šitų, špaklių padėjau, duchus ir aš mėgau. Matas, aš tai žinok, jis jau kapse gražiai pasigražinti, prieš berniaukas, kad patinka. Tai va, aš žinai, kur padariau, pasdažiau. Ko tu pasdažiai? Kuo? Tai dabar stovi. Kas?
laureatus ir šaunėje jų vadovę Jolantą Olechnovič sveikino ir mero padėkas bei dovanas įteikė vicemerė Raja Krupenina. Loreta Maminskienė įteikė kultūros skyriaus dovaną ir padėkas. Humoro grupė Šmirgelis sveikino Švenčionių miesto seniūnę Iną Sinienę, o darbo partijos vardu Švenčionių skyriaus sekretorė Violeta Čepukova. Nustebino ir nudžiugino Šmirgelio narius dailininkės Dianos Radziulytės piešti draugiški jų šaržai. Vytautas Musmenikas, Kazimieras Pranskus, na ir žinoma Dainius Sultonas.